Šis kūrinys, manau, daug kam bus girdėtas. Taigi girdėta tema, gana paprasta. Bosą užgaunam. Kartu. Ir dabar kaip G akordas, ar ne? Gaunasi kaip C. Galiu trečią pirštą. O galiu tik tai žemiau paleisti. Paprasčiau. Nuleisti trečią pirštą nuo šeštos stygos ant penktos. Toliau bosai laisvi, taigi visai lengva. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė. Rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.